just need one night where it just feels right. The stars are aligned, we do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, I just need one night. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, we do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, I just need one night. I just need. Įvaržą geriausia, nes aišku reikia maksimumą išspausti šitos sankabos, kadangi nu, jinai turės ką veikti. Na ir pasimetavus paaiškėjo, kad čia įvaržą yra per didelį, 0,4 mm reikėjo nuimti, sumažinti tiksliau sakant įvaržą, tai kadangi nelabai pavyko nutekinti, nes nuvežiau čia į Ašigalių gatvę Kaune, kur ten dėdės seni susirinkę ir daro ten tuos dalykus, specai kabutėse, tai žodžiu stalytojų man ten buvo darę, pridarę, nedadarę, pats ten tą įvaržą persidariau. Tai tiesiog nuvažiavau susimatavę, sakau man 0,4 mm nutekinkit, prašyčiau. Esmė tame, kad jam nepatiko, kad aš žinau tiksliai ko noriu ir neleidžiu jam iš ten kažką nuspręst dėl įvaržos, kad neatvežu visos sankamos, o tiesiog sakau nutekinti. Tai jisai žodžiu nutrenkė tą diskatą ir sako pasidaryk pats, jeigu tu čia geriau žinai. Žodžiu, tai padarėm kaip starlėtų. Tiesiog šaibutės sumečiau 0,4 mm ir dabar gaunasi įvaržo viskas ledas. Iš tikrųjų net galėjau nesugalvos iš karto jas dėti, bet pagalvojau, kad reiktų gal nutekinti, nors iš kitos pusės dar geriau taip turbūt bus, nes prisidirbę yra dabar sankaba viskas tvarkingai ten su diskeliu ir nereiks iš naujo prisidirbti. Žodžiu, dėsim dėžę ir krausim į variklį. Toliau dalykai vyks. Purkštukai čia kaip matėm pirmai sudėti viskas vietose, tvarkingai susidėjo, reikėjo irgi pamodinti kaip starlėto šiek tiek, nes kadangi tie bošiniai yra labiau vokiškai technikai skirti,
O čia japoniški biški kiti, jie išmetavimai būna, tai kad įsidėtų tiktų viskas, reikia biški pamodinti. Bet šiaip jo, viskas puikiai čia tinka. Iškutė, tik reiks kitą uždėti. Turime čia Mazdos 323, kur yra be vanuso, su skriejiku ten ant šono velenėlio tiesiog. To variklio, kurį čia mes buildinam. Ir čia yra MX5. Nu, principė, tas pats variklis BP, bet tiesiog kitas aprengimas kitai padarytas. Tai čia yra būtent šitas su vanusu ir vaistyt sparkos su dviem uždegimo ritim. Tai šitas turi velino skaičiuotuvą. Čia yra toksai yra žiedas skaičiuotuvas, toksai, nu, paprastas, primityvus. Keturių taškų tiktais, kurie, kaip matau, nėra vienodo atstumų uždėlioti. Nu, bet žodžiu, tai jisai čia mato velino padėtį, kaip ir tiksliai, bet greitai pasikeitus greičiui gali jisai nesužiūrėti labai, nu, tiksliai tos padėties, kadangi čia nemažai turi prasisukti variklis, kad pamatytų kitą dantį ir jisai variklio kompas turi atspėti per visą šitą tarpą, kurioje vietoje yra variklis. Nu, tai tipo jis atspėja, bet jeigu staigiai variklio greitis pasikeičia, tai šiek tiek paklaida atsiranda ir negali idealiai ten kibirkšties paduoti. Tai už tai daug kas upgradeina šitą diskelį į daugia dantį, tai mes irgi dėsim 36-1. Brėžinį dabar jau baigiau, reiks užsakyti, kad išpjautų. Čia tik tai tokiu atveju, aišku, reikia jau programuojimo kombo, nes originalus jisai supranta tik tai šitus 4 dantis, o įdėjus daugia dantį jisai jo nesupras. Bet mūsų atveju programuojamas kombas, tai kaip ir viskas ok. Ir principė galima būtų paimti va šitą visą tą sumuštinį, įdėti daugia dantį tą dantį, daugiadantį tą skaičiuotuvą, uždėti tada originalų tą irgi Miatos velino daviklį, kurį mes įdėsim, turbūt naudosim. Ir viskas čia veiktų. Realiai vienintelė priežastis, kodėl taip nedarau, tai už tai, kad čia yra supuvę šitą dalykai sutrešę. Šitą, aišku, galima būtų naudot, bet man jau reikia mano varikliui pasilikti, nes čia nuo mano varikliui yra to atsarginio. Tai tiesiog paimsim šitą. Ir nutekinsim čia 2 mm, nes šitas kardelį yra storio 2 mm. Ir čia tarp jų aukščio skirtumai irgi yra lygiai 2 mm. Tai tiesiog 2 mm nusitekina, gaunasi lygiai toks pat. Tuo pačiu, manau, susakysiu šitų diskų kelis vienetus, nes ir savo reiks upgradinti, kad tiksliau ten viskas būtų. Šitie škyvai patys demferiniai yra identiški tokie patys. Tą vidinį map sensorių, kadangi jisai iki 1.5 baro tik tai mato, tai padarėm išorinį, nu, tiesiog čia kad pasijungs, galima bus keisti. Čia dabar įmesim 2 barų, kadangi jisai su vakumu normaliu, nu, ta prasme, mato vakumą iki 10 kilopaskalių, tai ta prasme, nu, pilnai galima išnaudot ant mažų apkrovų, nes yra tas 3 barų mapas, kuris mato nuo 40 kilopaskalių, tai ten, nu, iš bidos viskas ten gerai gaunas, realiai. Bet ant laisvų ir mažom apkrovom ir atleidus gazą ypač ten gali būti mišiniai biški grybiški. Tai tiesiog dėsim 2 barų ir 2 barų, manau, turėtų ir užtekti. Kažkada, jeigu norės upgradinti, tai tiesiog šitą ištraukia, įkiša kitą ir turės 3 barų. Keisime šiek tiek konfiguraciją, tapo čia aušintuvas ir visokiai sudėti davikliai, slėgio, temperatūros ir čia turbūt buvo į turbą, arba čia buvo, nežinau, kaip buvo pajungta. Bet žodžiu, biški čia dabar nepuikiai tai padaryta yra. Nu, principė, slėgis ir temperatūra, tai kad šitoje vietoje nieko kaip ir blogo nėra. Tai, na, iš variklio tepalas per šitą kraštą
eina į šičią, tada per šitą šlangą, per aušintuvą, grįžta į šitą, išeina tepalas šičią, per filtrą ir tada į variklį. Tai principė visas šitas tepalas, kur čia cirkuliuoja, jisai yra nefiltruotas. Slėgiui nesvarbu, temperatūra irgi nesvarbu, bet jeigu į turbą įtepimas, tai nelabai gerai. Tai turbūt tepimą geriau kažkur pasimti nuo originalaus slėgio daviklio arba ten kažkur portą kokį rast, kuris yra jau už filtro ir filtruotas tepalas. O mes šiaip čia konfigūraciją keisim ir dėl to, kad nelabai aš įtalpinu jį. Nu, jisai kažkaip buvo įdėtas, bet aš įdėjau ten NOx sensorių, tai vėlgi biškai pasikeitė dalykai. Vietos sumažėjo. Esmė, kad dėsiu temperatūros daviklį prieš aušintuvą, tai aiškiai čia, kur ateina tepalas, dar neaušintas, tai kur tik tai eina į aušintuvą, nes jeigu dėčiau už aušintuvą, tai aiškiai tik iš radiatoriaus temperatūrą matytumėm tepalo, kokia yra, ir ta temperatūra tepalo nelabai ką reikštų, nes tiesiog nežinai, kas variklyje dedasi, kas yra svarbiausia. Manau, kad išsuksim tą daviklį ir tiesiog įsuksim tiesiai čia. Matuos tiksliai temperatūrą, pastovė eis tepalo srautas ir ne kažkoks, tai kai čia buvo įsuktas, tai tiesiog šitas gali būti skirtingos temperatūros, jeigu čia nepraeina tepalas, negu tikruoji tepalo temperatūra. O čia, kai pastovė eis tepalo srautas pro šitą daviklį, tai tiksliai visada bus ta temperatūra jo, tikruoji. Na, o šį čia šausim tepalo slėgio, tai arba tiesiai suksim, arba per alkūnę ir tiek. O originalus daviklis stovi irgi čia šalia to filtro, šitas vat. Tai žiūrėsim, kaip patogiau, galbūt šitą daviklį įsuksim į tą sumuštinį ir tepimą paimsim tiesiai iš čia, arba čia dėsim trišakį. Principe, žiūrėsim, kiek vietos čia yra, nes nu, čia tiesiog aplinkui nelabai yra vietos ir reikia šlangą sutalpinti aušintuvo ir tuos visus daviklius. Taigi, priejom išvados biškį kitaip čia padaryt. Tiesiog šį čia viską padarėm temperatūrą, šį čia, kur įeinant iš variklio tepalas. Tada jau kur ataušintas, tai bus slėgis, iš esmės nesvarbu. Nu, gal netgi dar geriau, kad už radiatoriaus, kad matysim tikrai slėgį, kiek radiatorių yra prarasta. Ir čia užsidės kažkur tais šitaip, viskas čia praeina. Daviklį paliksim slėgio ten, kuris originaliai ir buvo. O turbo stepimą darysim iš galvutės. Tai čia galvutė yra nemažai tų taškų, kur galima pasirinkti. Manau, kad tą vat panaudosim, kur tiesiog AN-o yra štuceriukas. Išsuksim tą glušinimo dalyką ir čia išlangutė į turbą.
Nu, bent jau žinom, kad tepimas ateina. Užsakyti, kad išpjautų. Tai aišku, skambinkit visi, bėlė.